labai norėjom sužaisti geriau. Negaliu priekaištauti vyram, kad nesistengė, kad nekovojo, nedirbo. Tiesiog aukšto lygio komanda, aš tai sakau, aš tai žinau, aukšto lygio komanda baudžia ne kažkokių derinių sudėtingumų, baudžia už elementarias klaidas. Perdavimas blogas, gynyboje ten nespėja, polime nespėja atsikratyti, kada dviesi už polio, iškart tave užatakuoja, iškart pirmiausia, neduos artimiausiam kamuolį. Nu, žodžiu, už smulkmenas esi baudžiamas. Ir jie ten įmetė, nežinau, kiek apie 30 taškų po mūsų klaidų. Pralaimėjom ne tokiu skirtumu, tai būtų daug lygesnis žaidimas. Gerai, aukštų tempų pradėjo rungtynės. Kaip manot, ko vėliau pritrūko galbūt? Žalgiris kitaip žaidė. Žaidė. Jie reaguoja, tai žaidėm, kiek pamenu, lygus rezultatas, buvo 17 ar 18. Tai jie kitaip dengiasi ir kitaip žaidžia ir polime. Kai mano trenerė pavyko ką nors naudingo pasiimti iš tokių rungtynių prieš tą laukiančią lemiamą tokią seriją? Pavyko tai, kad vyrai nebijo. Žaidė drąsiai, žaidė gaila Elvaras ten iškrito, bet žaidė kiti. Gal nesigavo toks komandinis žaidimas, bet kažkam tai patirtis. Sužiūrėjau protokolę, visi pabandė žalgiriečių energiją aikštelėje pabuvo, nors po kelias minutės, tai tokia ir nauda, patirtis. Užsiminėt apie Elvarą, galbūt jau žinot, kokia jo būklė? Nu, blogai įdūrė pirštų į akį ir neaišku, rytoj bus gal prisimerkęs ar mėlyna raudona akis. Ir pabaigai trenerį Karolis Lukošiūnas, kiek jis nustebino, kiek smagu? Nenustebino jisai mane, vaikas, aš pasakiau, kodėl tu čia mus rinkėsi. Trenerį, aš džiaugiuosi, kad turiu šansą ir jūs mokėt, kad reikia mesti, tai yra tokia duona metikų, tai aš džiaugiuosi, kad pataiko. Nu, aš irgi sakiau džiaugiuosi, aš mačiau gražus toks straipsnis, atsiliepimai gražus, kad Šiauliai irgi kažką tai išmokė ir kad jis dėkingas, kad buvo čia. Tai jau aš jam sakiau, kad man malonu bus, kad tau seksis ateity ir prisiminsi dar, kad čia pirmieji žingsniai buvo, arba pradžia, sakysim, ne pirmieji, bet pradžia. Sėkmės, vaikas, sakau. Thank you. First of all, congratulations to Šiauliai for the run that they've had lately. Four wins out of 5 games before our game. They've been playing well, they've been shooting the basketball well, which obviously is the deal with them. They shoot the most threes in the league, and if they make them, then it's very difficult to play them like one saw today. Yeah, other than that, we're happy with the win. And not happy with the defensive, not happy with the defensive end. But again, also credit to Šiauliai for making shots. Trenerio komentaras apie rungtynes. Treneris sveikina Šiaulius, kurie šiuo metu demonstruoja gerą žaidimą ir laimėjo 5 rungtynes. Taip pat prieš šio žaidimą yra sunku, kai jie pataiko tritaškius, ką jie darė šiandieną. Treneris, aišku, yra patenkintas savo komandos pergalė, tačiau neliko patenkintas gynyba. Very good second quarter. How did you manage to take the control of the game so fast? I would say in phases it was good in the second quarter. I wouldn't say the whole second quarter was good. And I would say it was more on the offensive end than on the defensive end. Us making shots, us moving the basketball against our hedges, that helped us create a gap in the score. But again, defensively we were not satisfied. Klausimas buvo apie sėkmingą Žalgirio antrą kėlinį. Trenerio komentaras, kad tai nebuvo geras visas kėlinys, labiau atkarpos ir tai buvo labiau dėl sėkmingo komandos puolimo. You scored 34 points after Šiauliai turnovers. What does that say about your defense? That part of our defensive game has been pretty good lately. You know, having deflections and being disruptive and being aggressive on the basketball. So that part on the defensive end we can be happy about. Buvo paklausta apie 34 taškus pelnytus po
perimtų kamuolių ir trenerio komentaras buvo toks, kad šiuo gynybos aspektu, kai yra sugebama aktyviai, agresyviai gintis, išmušti kamuolį, jis yra patenkintas, bet tik šituo aspektu gynybą. Karolis Lukošiūnas, career of the game, what game of the career, sorry, what can you say for him? I don't know if this was the game of his career. There were other games where there were other games which one shouldn't forget to mention, but he's a good shooter, and if he gets open looks, he can make them. And then you know how it is with shooters. If you make the first, you make the second, you make the third, you really feel good. And he took advantage of those open looks, and I'm happy for him that he made the shots. Treneris buvo paprašytas pakomentuoti karjeros rungtynės sužaidusio Karolio Lukošiūno žaidimą. Pasak trenerio, tai galbūt nėra jo geriausias karjeros rungtynės, tačiau visiems snaiperiams svarbu pataikyti pirmus metimus, ypač jeigu tai yra laisvi metimai, būtent Karolį šiandien tai pavyko, todėl treneris yra patenkintas žaidimu.